Keliaujant į naujuosius, kaip ir priklauso atiduoti duoklę tiems, kurie praeina. Gražiausi paskutinio 2019 mėnesio epizodai. Dešimtoji vieta. Jūs sveikina Rokas Gustys. Rokas Gustys vos nenu traukė lanko. Devintoji vieta. Gailiaus ir Sedekerskio saliutas. Bet jis tai ir svečiai. Gailiaus užmestas kamuolys ir čia skrydis į krepšio tamą Sedekerskis. Ar jeigu fotografai būtų jam šį momentą? Aštuntoji vieta. Per naujuosius verta pakelti galvą į tuos labiausiai įsiskiriančius fejerverkus. Tai daryti dar 2019-aisiais pratino Kevinas Hardy. Lyderių ir iš viršaus. Kevinas Hardy. Na, tikrai dažniausiai jis būtent Šiaulių komandoje lepina savo sirgalius galingais momentais. Septintoji vieta. Būna ir tokių oro erdvės puošmenų, kurių kelt nekėlės galvą ar net ranką, vis tiek nepasieksi. Tris sikius. Kevinas su mesomis kala. Iš viršaus ir Šiauliai daugiau stengiasi ir tankinti gynybą. Arčiau krepšio, matyt, dėl to žalgiriečiai. Šeštoji vieta. Milas pastaruoju metu pataiko. Bet jeigu ir nepataiko, tai pasirodo jokia problema. Taškai, taigi Žalgiris gali tai pagerinti ir Zekas Lydei. Dar vienas įspūdingas žalgiriečių išpuolis. Milaknis nepataiko, bet kokia baimė mesti, jeigu yra Zekas Lydei. Penktoji vieta. Čia pas mus ir 1,86 m dabar užteks, sako Bryantas Crawfordas. Ir čia kaip kilo į viršų Bryantas Crawfordas. Ir čia dominuojantis Utenos ekipos ir galiai esantis čia, Kėdainiuose. Dar kartą šis epizodas, Vytis Radzevičius ir Bryantas Crawfordas. Ketvirtoji vieta. Tai, kad šis vyrukas šį kartą ne pirmas, faktiškai šventinis stebuklas. Ohoho! Kevinas Hardy! Na, čia jau prienus ir galiai ploja. Fantastiškas epizodas. Kažkas iš kosmoso srities. Evaldas Šaulys kabina kamuolį. Trečioji vieta. 2019 pabaigoje Tomas Dimša buvo va toks. Savo grupėje, nes tik tai tokia vieta. Kas čia ką tik įvyko? Ojojoj, su mėsumis, Dimša, koks startinis greitis. Antroji vieta, o už tokius dalykus Šaras spaudžia rankas. Edgaras Ulanovas. Ir Zekas Lydėjus iš viršaus, komandas jau skiria tik vienas taškas. Artūras Milaknis užvedinėja Žalgirio gerbėjus čia. Su Martino Ekodo pastangomis ir... Ir su mėsumis. Na, užsivedė. Štai tokia reakcija užsivedė. Pirmoji vieta. Pabaigai reikia gero akcentų, ne? O su pabaigomis geriausiai sekasi Čionsi Kolinsui. Čionsi Kolinsas! Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik ką savo ekranuose? Ar jūs kada nors tai galėsite pamiršti? Čionsi Kolinsas, kalėdų senelis.